Dabar tokia sena daina, nu aišku, čia, kiek čia tos mano kūrybos tėra, man tik 18, bet man jau ta daina sena yra už tai, kad aš nebesuprantu. Tai vadinasi, 3 dienos. Nu, bet su jais. Užkabinta širdis jau ant 3 parų, suvaldydamas jaudulį savo aš tariu. Nenuleisk į galvos, balso tono nekelk, tai tik 3 dienos tu pajėgsi pakelt. Tai tik 3 dienos tu pajėgsi pakelt. Išklausytos jau dainos, darbai padaryti, pagal vieną iš jų, nebelaukdamas ryto. Baterijos sėda, o sieloj kantrybė, kaip nikelio jonų nusėdus ramybė. Prisijunk, pasikrauk, pakartoju aš jam, tam, kuris atspindi, man atrodo kitaip. Atsijunk, nugesink, jis atrėžė atgal prausis, prokis, virpesiai praslydo kažkaip. Prausis, prokis, virpesiai praslydo kažkaip. Materija jausmas, materija lūšta, moralinis lieptas, materija dūšta. Materija jaučia, per nervus impulsas, bėgo, tiksėjo, negrįžta, it spaudžiamas pulsas. Puola visokie vabžiai. Ir kam to reikėjo, lai lieka tik kalbos, energijos 6 po 4 talpos. Pridėjo žodžiai, seinu užtaisyti, raunamas stogo šviesos suvaldyti.